nesilaikėm plano, drausmės, patys atidinėjom šansus varžovom, nu, to turim rezultatą, bet mes teikim savo sistemą ir dar iki naujų metų tikimės dar bent vieną pergalį iškovoti. Pat norėčiau perduoti linkėjimus ir palaikymą mūsų stromavusiam komandos draugų ryto pasimaičiai, kad greičiau pasiekti ir grįžtų į rikiuotę. Šiaip galvojam lengviau bus, bet buvo sunku, varžovas tikrai stiprus, turėjo labai gerą metimą, metiką ketvirtą numerį. Tai daug problemų mums pridarė, labai tokius sunkius metimus pataika. Mes gerai nesugriuvom, užpuolėm ant greito, paėmėm jaunatvišką energiją. O šiaip viskas gerai. Dabar tik pirmin į pergalės.